reabilitacijos centre gydomi priklausomai nuo psichoaktyvių medžiagų žmonės. Jau 10 metų operacijos visur alkoholis eina prie tų pačių narkotinių medžiagų. Bet kadangi dauguma gydytojų patys truputėlį padaro energiją, sakys, kad narkotikus vartoja, tai daugiau kaip gydytojai atskiria iš šono, kad čia ne, ne narkotikas alkoholis. Ir dauguma paplitusi marihuanos bandė penktadalį žmonių. Antroji vieta yra kokainas ir taip, nu, po to jau ant galo ir tie du buteliai nepatikė. Taip pat, aišku, bendramžių įtaka, aišku, ir čia šeimuose gaunasi vis tiek, va, turbūt jausia, kad ta va, tolerancija ta yra. Ir kad jau po to vis neveikia ir neveikia. Ir gal to malonumo ar euforijos vis mažiau ir mažiau. Iš tikro, priklausomi žmonės iš tikro vėliau vartoja vien dėl to, kad palaikyti tą normalią įprastinę būseną.